ir lemtingas mūšis tarp Joniškio Delikateso ir Palangos Kuršių komandų. Taškų iš po krepšio ir Delikatesas jau rezga savo atsakymą. Mantvydas Žukauskas, 24-asis numeris pirmosios taškų be pražangų. Sustabdo Joniškiečiai ir bėga į greitą puolimą. Jie, Airidas Giedraitis jau priešai. Mantvydas Žukauskas, Reminas dar kartą iš realų vaidmenį ekipoje. Čia taškų pranašumai, kairė Valunta ir čia tą patį 50% taiklumą demonstravo savo tolio šaudą artileriją. Čia Rokas Ulvidas atkovoja kamuolį 48, tolimus metimus pataikė 17, tai yra 35% pataikė. Ir vėl Šarūnas Valunta šoka ant 4 sekundės atakai, Viskontas tarp dviejų varžovų, jo vadinamasis plauteris praktiškai visą laiką yra priekyje. Sapiega dar kartą iš toli, kam pasigerinti savojo pataikymo iš distancijos nepavyksta. O čia jau Joniškiečiai greitajame polimena puikiai atviro aikštėje jaučiasi jis ir dabar savo žaidėjų pasirodymą ir Vikingloto nacionalinė krepšinio lygio čia. Zakarievičius sukuria korpusą erdvės Aidui. Ypatingai antrajame kelinėje buvo tikras galvos skausmas Kuršių gynyboje. Čia tris kartus prasižengė yra Zakarievičius ir Tamošiūnas. Aistis Pilauskas kešį, tritaškį būtų per vieneris rungtynės susirinkęs tiek tolimų metimų, kiek per tą. Oho, Giedrius. Valunta palei galinę liniją, perdavimas Globiui, čia pražangų nėra, tačiau Kuršiams Quincy Tayloras, na galbūt reikia tritaškio, Delikatesas pademonstruoja charakterį ir iškovoja pergalę savo žiūrovų akivaizdoje.